Sveiki draugai, mano vardas Povilas, jau 7 metus iš eilės aš darau kiekvieną pavasarį, kovo arba balandžio mėnesiais programuotojų algų apklausą, kurią paskelbiu per apklausą LT, sena sistema, bet vis dar veikia, ir paskelbiu Lietuvos webo profesionalų grupėje. Taigi, dauguma programuotojų šiuo atveju yra webo profesionalai, interneto puslapių ir projektų kūrėjai, bet yra ir visokių ir pamatysim apklausoj. Taigi, šių metų rezultatai. Bendrai šioks toks planas, apie ką mes kalbėsime, aš pasistengsiu pakankamai greitai, bet vis tiek bus 10 ar 14 minučių, taigi apie ką kalbėsim. Apie vidurkius, palyginsim su praeitais metais, palyginsim kalbas, palyginsim frameworkus, ką jūs nurodėt, jeigu atsakėte į anketą, palyginsim miestus Lietuvoje ir užsienį, taip pat apžvelgsime lygius junior, mid ir senior ir pacituosiu kai kuriuos atsakymus, kuriuos paskelbėt laisvos formos laukelėje. Kad kalbėtume apie programuotojų algas, reikia pradžioje suprasti bendrai Lietuvos vidurkį, Lietuvos algų bent jau oficialų, kuris skelbiamas, aš radau finansistas net, bet berods tai yra valstybinių lygių skelbiamas vidurkis. Ir paskutiniai duomenys, 21-3 ketvirtis, naujausių nepavyko rast. Tai sakykime, prieš pusmetį vidutinis atlyginimas buvo 1012 eurų į rankas. Ir taip pat įdomu ir svarbu pastebėti, kad tas pokytis 9%, 11, 9, 12 ir panašiai, jisai yra ne ketvirčio pokytis, o metinis pokytis. Tai plius minus algos visų profesijų, neprogramuotojų būtinai, kyla daug maž apie 10% per metus. Ir pažiūrėsim, kiek kyla programuotojų algos ir palyginsim. Kokie klausimai buvo apklausoj tiem, kas nematė? Pirmas klausimas, su kokiom kalbom ir frameworkais dirbate? Ir čia beje man buvo didžiausias darbas visą tą susistemint, kažkaip sugrupuoti ir jūs pamatysit, kaip aš tai padariau. Tada, koks jūsų lygis, kiek metų programuojate, kokia alga jūsų, kokiame mieste dirbate arba užsienio kompanija ir laisvos formos pastebėjimas. Rezultate sulaukė 870 atsakymų, tai yra daugmaž panašiai tiek pat, kiek ir praeitais metais buvo panašiai. Ir šiemet, skirtingai nuo praeitų metų, aš paskelbsiu originalų, beveik originalų CSV failą su vat, tokiu vaizdu, kaip jūs matote ekrane. Praeitais metais aš neviešinau jau kelis metus iš eilės, nes buvo gan akivaizdu konkretus žmogus pagal tai, kokius atsakymus jisai pateikė, nors apklausa yra anoniminė, bet miestas, kalba, alga, plius minus galima buvo nuspėti. Bet šiemet aš nepamačiau kažkokio akivaizdžių atveju, kad galima būtų atspėti ir dar dėl viso pikto aš sumaišiau atsakymus vietom, randomizinau juos, taip sakant, kad nebūtų akivaizdu, kad iš tos pačios kompanijos, sakykime, ar iš to paties miesto 3 iš eilės, kas buvo akivaizdu, jeigu žiūrint originalo CSV. Taigi, vieša nuoroda, jūs galit patys pasižiūrėti, pasiskaičiuoti, ką jūs tik norit. Pavyzdžiui, vienas žmogus internete siūlė man paskaičiuoti ne tik vidurkius, o kitus statistinius duomenis, ten medianas ir panašiai. Galbūt galima iš to gauti tikslesnius skaičius arba kažkiek kitokius rezultatus, aš tuo abejoju, bet jeigu norit skaičiuoti kažką, pirmin galit CSV paimti ir apdoroti, kaip norit. Na ir važiuojam, kokie gi yra skaičiai. Šiais metais pirmoji vietoje populiariausia kalba yra JavaScript. Skirtingai nuo praeitų metų, nes aš kitaip biškį skaičiavau. Anksčiau, jeigu žmogus rašydavo, kad dirba su PHP ir JavaScriptu, aš jį priskirdavau tik prie PHP, nes jisai tą parašė pirmoji vietoje pirmą kalbą. Tai yra, aš ėmiau tik pirmą kalbą, o kitas ignoravau. Šiemet aš nusprendžiau padaryti kitaip ir imti visas kalbas. Tai yra, jeigu žmogus parašė PHP ir JavaScript, jisai pateko ir į PHP programuotojus, ir į JavaScript programuotojus. Taigi populiariausia į pirmą vietą iššovę, sakykime, palyginus su praeitais metais JavaScript. Ir štai kokios algos čia yra. Priminsiu, vėlgi Lietuvos vidutinis atlyginimas yra 1000, nu, sakykime, kažkiek jisai padidėjo per pusmetį, nu, sakykime, 1050. Ir juniorų programuotojų alga prasideda nuo 1-2. Čia beje matau, kad klaidą padariau, iškirpau nepilnai Excelio viršų, tai čia šitie du stulpeliai yra juniorai, čia mid developeriai, o čia seniorai. Ir kitose skaidrėse bus panašiai juniorai, mid, seniorai. Tai kaip matote, seniorų vidutinė alga į rankas 3-3. Važiuojam toliau. PHP antroji vietoje irgi pakankamai daug žmonių ir juniorai 50 eurų daugiau, midai 14 eurų daugiau, seniorai mažiau. Bet tiesą pasakius, tie skirtumai netokie dideli, tai aš manau, kad kai kuriuos skaičius, bendrai kai kuriuos skaičius iš šitų skaidrių galima vertinti labai atsargiai, nes vidurkius gali iškreipti netikslus duomenis, ką žmonės kaip nurodė, suvedė ir tas pavyzdžiui JavaScript, ar žmogus dirba su jQuery, ar dirba su React, tai yra skirtingi dalykai. Bet po truputį tuoj matysim bendrus vidurkius ir tendencijas. Trečioje vietoje .NET,
Ir jau matome, kad vidurkiai plius, minus panašus. Nu, šiek tiek didesnis čia midas, o šitas yra vidurkis tarp PHP ir JavaScript'o. Jeigu imam Java ketvirtoje vietoje, tai vėlgi panašus skaičiai, šiek tiek didesnis šitas skaičius, bet šiek tiek mažesnis šitas skaičius. Ir vėlgi, kuo mažiau žmonių, pavyzdžiui, 76 žmonės nurodė, kad dirba su Java, tuo didesnė statistinė paklaida, dėl to šiuos skaičius vertinti pakankamai atsargiai reikia, ypač kas liečia mažesnės kalbas. Aš įkėliau tik tai tas kalbas, kurios sulaukė bent jau 10 atsakymų, 10 žmonių nurodė, kad su jom dirba. Tai vat tokiu būdu čia išsidėstė, galima beje spręsti kažkiek apie populiarumą vienos ar kitos kalbos, bet čia vėlgi Lietuvos webo profesionalų grupėje pagrinde, tai yra Node.js, Pythonas, Go, Go beje išpopuliarėjo gan stipriai, palyginus su praeitais metais, nu ir dar Kotlinas ir Ruby. Ir šitie skaičiai jau nelabai atspindi tos kalbos grinai rėžius algų, nes žmonių pakankamai mažai, bet tie skaičiai išlieka pakankamai panašus į populiaresnių kalbų vidurkius. Ir čia pagrindinis turbūt dalykas, ką galima išsinešti iš šitos prezentacijos, iš šitų skaičių, tai yra alga programuotoje ne tiek priklauso nuo kalbos, su kuria dirbama, ar frameworko, ar technologijų, išskyrus senior levelį su retesnėm kalbom, nes tiesiog pasiūlos nėra, paklausa sąlyginai didelė ir algos atitinkamai nusprendžiamos pagal rinkos dėsnius. Nu, važiuojam dar toliau. Palyginimas su 2021 metais, praeitais metais. Kaip sakiau, aš truputį kitaip skaičiavau algas žmonių skaičių, nes JavaScript konkrečiai nurodė tik 135 kaip pirmą kalbą. Tai šitie dauguma papuolė į šitą jau stulpelį, kai JavaScript yra pirmoje vietoje. Ir pažiūrėkime algas, pavyzdžiui, 2000, o buvo 1.7, 1.9, 1.8, kažkas tokio. Tai galima teikti, kad tas pats dėsnis, kad 10% kilo algos bendrai Lietuvoje, galioja ir programuotojams. Nieko čia labai ypatingai stebuklingo nevyksta su programuotojais kitaip negu su visa rinka. Ir tiesą pasakius, aš tą pačią tendenciją matau keletą metų iš eilės. Aš šią apklausą vykdau jau 7 metus ir lyginu su praeitais metais ir praktiškai kiekvienais metais yra 10% augimas. Vėlgi nepriklausomai nuo kalbos, frameworko, miesto ar kitur, 10% yra pakankamai standartinis augimas, nepriklausomai nuo COVID-o, karo ar kitų dėsnių. Dabar palyginkime frameworkus, ką žmonės paminėjo iš webo, iš frontendo ir backendo. Čia vėlgi algos pakankamai tos pačios kaip ir vidurkiai, ką galima spręsti apie populiarumą frameworkų. Pavyzdžiui, aš nesitikėjau, kad React'as tiek populiaresnis negu kiti frameworkai. Ir taip pat gan ryškiai išsiskiria senior React developerių alga 3.6, kai Angularo ir Vue yra mažesni vidurkiai. Laravel ir Symfony kelis metus iš eilės yra populiariausi PHP frameworkai backend'e su daugmaž vienoda auditorija ir labai panašiom algom. WordPress'as, aš irgi jį įtraukiau palyginimu, nes 25 žmonės nurodė. Ir algos, tiesą pasakius, baisiai nesiskiria. Tai tie, kas varo ant WordPress'o, kad tai yra ne frameworkas, kad tai yra nerimtas dalykas, ta prasme, žmonės su WordPress'u tikrai uždirba pinigų ir viskas su jais yra tvarkoje. Priklauso, kokia kompanija dirbat, su kokiais projektais, ir ar ta kompanija turi pinigų, ar generuoja pinigų, tai algas gali mokėti kaip Laravel ar Symfony developeriam. Bet dar vienas dalykas, ką iš šitos skaidrės galima galbūt pasidaryti kaip išvada, tai yra frontendo developeriai uždirba kažkiek daugiau negu backendo. Tiksliau negu backendo PHP developeriai. Tai galbūt renkantis savo karjeros kitus žingsnius, galbūt jum apsimoka persikvalifikuoti arba pradėti jūsų karjerą nuo frontendo, ypač nuo Reacto, taip atrodo. Kokia situacija pagal miestus? Praeitais metais aš neskyriau Klaipėdos į atskirą eilutę, šį kartą atskyriau, nes buvo 25 žmonės, tai pakankamai daug, ir kaip ir praeitais metais labai panašiai, tarp Vilniaus ir Kauno yra 10% skirtumas algų, visose lygiuose ir junior, ir mid, ir senior, ir kažkas labai panašaus buvo 21 metais. Kita Lietuva, tai yra skyriaus Šiauliai, Panevėžys, maži miesteliai, Utena ten buvo atsimenu paminėta, bet tie vidurkiai neatspindi galbūt realybės, nes neaišku, ar žmogus dirba tam pačiam mieste kažkokioje mažoje kompanijoje, arba dirba remote'u galbūt nenurodęs, tie vidurkiai kažkiek mažesni, bet ir imtis pakankamai maža, kad galima būtų kažką spręsti statistiškai. Palyginimui užsienis. Esminis klausimas, ar užsienio algos nebesiskiria nuo lietuviškų tiek, kiek anksčiau. Ir tai yra pagrindinė tezė, ką išsakėt ir jūs komentaruose apie užsienį ir tą patį pastebėjau ir kitur. Žmonės sako, kad nebeapsimoka važiuoti į užsienį, nes lietuviškos kompanijos moka panašiai. Be abejo, dalis tų lietuviškų kompanijų pinigus gauna iš užsienio, tai yra kiek Lietuvoje ir ypač Vilniuje yra ofisų užsienio kompanijų. Tai vien dėl to neapsimoka važiuoti. Bet palyginkime, ką jūs nurodėt kaip algas iš užsienio,
tai buvo 88 žmonės ir, aišku, algos didesnės. Ir didesnės visuose lygiuose, ir juniorai, ir midai, ir seniorai. Turbūt šitas skaičius atrodo įspūdingiausias, kaip vidurkis iš 58 žmonių, ką į rankas gauna po 5000 senior developeriai užsienyje, arba gyvenantis Lietuvoje, bet nurodė, kad dirba, sakykime, JAV kompanijai arba UK. Ir čia yra skaičiai pagal kalbas. Tai vėlgi JavaScript developeriai uždirba daugiau negu PHP developeriai, tai yra panašiai kaip toj skaidrė, kaip mes matėm apie frameworkus. O toliau yra maži skaičiai, tai nežinau, ar šie vidurkiai kažką atspindi. Pagal šalis populiariausios yra US, UK ir Šveicarija, nustebino kažkiek. Ir dar trys šalis buvo paminėtos daugiau negu 5 kartus, tai įtraukiau į šitą skaidrę. Na ir tada skaidrė, kas yra junioras, midas ir senioras, kad jūs įsivaizduotumėt, kiek reikia dirbti, kad pasiektumėt mid algą arba senior algą. Tai vidurkis buvo du klausimai, kaip jūs vertinate savo lygį ir kiek metų jau programuojate. Tai iš šitų dviejų klausimų išvedžiau vidurkį. Junioras nėra tas žmogus, kuris ateina į darbą pirmą kartą, tai yra tas, kuris pradirbo jau vienerius metus arba galbūt ir daugiau. Nes dar yra lygis interno arba prie junioro, kaip aš jį kartais vadinu. Kai žmogus dar neneša didelės naudos įmonei, tai algos gali būti tikrai mažesnės negu 1-2. Jeigu tai yra pats pirmasis jūsų programuotojo darbas. Iki mid-levelio reikia dirbti 4 metus, iki seniorio 8 metus. Daug maž tiek. Nu ir pabaigai apžvelkime, ką jūs parašėt laisvos formos laukelėje, kokių turit komentarų bendrai apie algas, taip pat apie COVID-o įtaką ir apie karo įtaką Ukrainoje. Ir aš suskirščiau atskirius atsakymus į tam tikras temas, vat pavyzdžiui apie seniorus, dar bus 5 skaidras pagal temas ir pabaigoje bus nuoroda, jūs galėsit paskaityti visus atsakymus, yra viešai paviešintas CSV. Vėlgi apklausa anoniminė, tai neatseksit, kas ką būtent parašė. Taigi apie seniorus turbūt pagrindinis dėsnis iš visos šitos apklausos, iš visos šitos skaidrių ir skaičių gausos, tai yra trūksta seniorų. Vieni rašo, kad jau samdomi Vokietijoje, kiti rašo, kad atlyginimai kyla dėl to, kad nėra žmonių, logiška. Kiti pasikelia algas toj pačioj kompanijoje, nes tiesiog kompanija neranda pakaitalo arba pagalbos prie to paties lygio developerio. Tai vienai par kitaip, seniorai yra medžiojami ir tas pats dėsnis jau N metų iš eilės ir tai yra turbūt natūralu. Ir tie straipsniai ten Delfiuose ir visur kitur, kur ten trūksta IT specialistų, tai tame esmė, kad trūksta specialistų. Ir tai kažkiek iškreipia suvokimą tų žmonių, kurie nori ateiti į programavimą kaip juniorai. Ir jie taikosi į tas specialistų algas, galbūt nesuvokdami iki galo, kad iki tų algų reikia dirbti vat, vidutiniškai 8 metus arba gal dar daugiau, jeigu nuo pat pradžių. Tai trūksta seniorų, pirmas dėsnis. Antras, apie juniorus, apie kitą spektro pusę. Tai vat juniorai kažkiek ateina su iškreiptu suvokimu, kad jie jau kažką mokėdami gali prašyti 2000 į rankas. Bet būna visokių. Skaičiau keletą atsakymų, vieni yra labai sąžiningai ateinantis jau su žinių bagažu ir nustemba, kiek darbas yra sąlyginai paprastas, o kiti kaip tik atvirkščiai. Ypač kritikuojami jau kelis metus iš eilės yra kursai tokie kaip Code Academy, Vilnius Coding School ir kiti, nes jie išmokina toks jausmas, kad išmokina sintaksės dalykų, kaip kurti paprastą ten puslapiuką ar kažką, bet žmogus ateina be realios praktinės patirties kompanijoje arba kažkur ir tada turi vis tiek kažkiek persimokint į realų pasaulį, kaip kompanijos dirba, kaip reikia programuoti šiek tiek rimtesniam lygmenį. Tai kompanijos dažnai nusivilia tais absolventais, vadinkim, tų programavimo mokyklų, nes sutikim gan sunku išmokint programuoti per ten kelis mėnesius ir tai yra ne tiek kaltė tų programavimo mokyklų, jos daro ką gali ir ką moka, bet tiesiog žmonių paruošimas realiam darbui programavimo, tai yra ne mėnesį, o tai yra metai dažniausiai. Plius, aišku, priklauso nuo paties žmogaus motivacijos ir darbštumo. Ką jūs pasakėt apie COVID-o įtaką? Tai du dalykai. Vienas dalykas, kad remote darbas tampa normalus, dėl to lietuviai jau drąsiai ieško darbo užsienio kompanijose ir tai dar mažesnis tapo barjeras ir dar mažesnė atskirtis. Dėl to lietuviai, galima sakyti, priversti kelti algas, nes kitaip lietuviai programuotojai eitų dirbti užsienį ir eina. Ir kitas dalykas, dėl pandemijos ir taip pat dėl karo Ukrainoje buvo panaši žinutė, atidedami algų reviewsai, peržiūros, algų pakelimai dėl to, kad rinka yra pakankamai neaiški. Tai gali būti, taip sakant, lievas atmazas iš verslo pusės, bet verslas irgi skaičiuoja pinigus, tai jeigu jums dar neperžiūrėta alga kompanijai, pasibelskite į direktoriaus duris ir paklauskite, kaip ten reikalai. Ir paskutinis komentaras šioje skaidrėje yra labai geras. Toks asmeninis, sakykime, inside joke'as apie COVID-ą ir ofisus. Dėl karo nuomonių buvo įvairių, kad, sakykime, į Lietuvą ten užplūs IT specialistai, aš tuo tiesą pasakius abejoju, iš Ukrainos tai tikrai ne, nes iš ten vyrų tiesiog neišleidžia. Nebent galima bus pigiau arba galbūt lengviau pasamdyti ukrainiečius remautų, bet ir tai klausimas, kaip karo metais,
kaip jie ten dirba, aš žinau, kad jie dirba. Tikrai esu girdėjęs ne vieną istoriją, kai žmonės komitino kodą iš karo zonos, nes vis tiek uždirbti šeimai pinigų reikia, plus kiek lietuviškos kompanijos norės prisimti riziką dėl to, tai aš abejoju dėl Ukrainos. Bet dėl Rusijos yra, taip sakant, geras pointas, kad iš Rusijos pabėgs irgi nemažai IT specialistų ir jie gali šiek tiek pakoreguoti lietuvišką rinką. Bet vėlgi, aš labai abejoju, kad algų skirtumai būtų labai tokie dideli, ar tai kažką pakeistų kardinaliai. Ir galiausiai išvada iš jūsų atsakymų ir bendrai iš to, ką aš matau, kad alga priklauso pagrinde nuo paties specialisto, nuo paties žmogaus, tai yra, kiek jisai nori derėtis dėl tos algos arba algos pakilimo, kokioj kompanijoje jisai dirba ir jeigu šitoj kompanijoje, kur dirba, tai yra blogai, tai galima ieškotis kitur ir prašyti didesnės algos. Tai yra, jeigu nori daugiau pinigų, reikia paprašyti. Ir tie derybų įgūdžiai, taip sakant, jie nepriklauso nuo to, su kokio programavimo kalba jūs dirbat ir netgi kokiam lygmenį. Aišku, junioram derėtis sunku, bet kuo labiau kyla jūsų programavimo lygis, mid-levelis ar senior levelis, tuo daugiau jūs gali diktuoti savo sąlygas, prašyti algos, kokios jūs norit. Aš aišku nesakau ir nepatariu šantažuoti savo vadovybės, kad jūs išeisit ir gausit kitur daugiau. Tas kitur daugiau 10% gali būti daug blogesnė aplinka pačioje kompanijoje, tai su tuo atsargiai. Bet aš turiu omeny, kad pasiūlos ir paklausos dėsniai yra senior developerių naudai ir jie gali rinktis daug laisviau ir kažkiek vadovauti toms deryboms. Kaip jau ir minėjau, visus tekstinius atsakymus galite pasižiūrėti internete, nuoroda yra čia, nuoroda į skaidres yra video aprašyme, tai galite pasiskaityti, ką kiti kolegos parašė. Štai ir viskas. Ar turit klausimų, galite rašyti man asmeniškai e-mailu, nors nežinau, ką čia galima pridurti, arba po šito video komentuokit, diskutuokim, ar šie skaičiai atspindi realybę, gal dar turėsit kažkokių pastebėjimų, galbūt aš kažką traktavau ne taip šitame video. Nu ir ką, turbūt pasimatysim po metų, 8 apklausoje kitą pavasarį 2023. Tiek šiam kartui, iki kitų susitikimų.